žiūrėti, kaip pavyks branginti kamuolį lietuviams. Galima dar prisiminti, kad taip, Valančiūnas stipriai atakavo varžovų jauną centrą, provokavo jo pražangas, bet kito aikštės pusėje žaidėjas tame mače. Ir Bendžius yra vienas iš žaidėjų statomų gynyboje prieš Laurį Markaneną. Markanenas savo pirmą tritaškį prametė, čia gražus Brazdeikio prasiveržimas per reikalinę liniją. Perdamas Valančiūnui ir du taškai. Na, turi išnaudoti savo pranašumus arba sutraukęs varžovų gynybą. Nusimetinėti kamuolį laisviems komandos draugams. Markanenas veidu krepšį, čia puikiai. Matai taškai svečiams. Amadžiša, žaidimas du prieš du su Jonu Valančiūnu, Brazdeikis. Šaldino varžovo dabar Bendžius, gal į perimetrą Brazdeikį, šis įskirių taškų zonas ir tų progų realizavimo žas sėkmingiau tai darė tik Vokietijos rinktinė, čia Laurį Markanenas padriblingo ir štai tokį metimą. Įsta Lietuvos rinktinė, Tomo Dimšos netikslus perdavimas ir Suomiai greitajame puolime dabar pelno du taškus. Čia atsikirpa Lietuvos perspektyvus, kaip ir minėjai. Suomijos rinktinės žaidėjas tobulėjantis Jungtinės Amerikos valstijos, aš kam arčiau krepšio prieš Valančiūną labai sunku, tačiau turi savo susitikusius puolime. O čia Bendžius padriblingo ir šis tačiau Rokas Jakubaitis sukuria dar vieną progą būtent Bendžiui ir Valančiūnas. Kovodamas dar įsiliai kamuolį puolime. Aiškius tikrai puolime. Viskas neblogai atrodo per pirmasis 5.5 minutės. Čia Miro Litlo geras prasiveržimas. Kamuo kerta po Sedekerskiui. Miro Litlas. Elijas Valtoninas pasirodė aikštė ir Federico. Du nauji veidai. Iškada neblogos padėties. Jakubaitis. Nori žaisti du prieš du. Su Jonu Valančiūnu. Ir iki galo. Dabar žaidžia Rokas Jakubaitis. Šitą aikštę palieka nuo Jacobo Grandisono. 12 sekundžių dar šią ataką turėjo lietuviai. Mindaugas Kuzminskas gerai, 25 dieną. Vėl Suomiai taiko minuklesinę prieš Lietuvos rytinę. Donatas Matijūnas geras, Kuzminsko atardojo. Matijūnas užbaigė šią ataką taškais. 26 turi lietuviai. Federico. Žiūrėjimas kamuolys toliau, ten jau Gransonas ir du jo taškai. Markinas ten prižiūrimas Tadas Elekeris, kad dabar priima kamuolį prie trijų taškų linijos, keičiasi ginamaisiais lietuviai ir per Vaido Kariniauskio iškeltą ranką. Markinas balso pataikys ar ne? Kariniauskui vėl sunkios rungtynės, dar vienas prarastas kamuolys, jau trečioji klaida ir Suomi vėl baudžia. Ir Suomijos rinktynės sugeba iš viskas prasidėjo pakankamai gražiai. Asas Salinas taip pat vėl sugrįžo Suomijos rinktynės trinketukio, Laurį Markas tave žymesnį varžovą. Rizikinga yra keistis ginamaisis prieš Laurį Markaneną. Kaip ir rizikinga yra Zalepeskis ir perima kamuolį varžovai. Jau greitoje ataka Grandisonas kovingumu, fizinė jėga, kurio pranoksta be abejo visus varžovus. Normantas. Kremšio linkio flauteris ir dubla. Brazdeikis, Valtoninas prieš jį ir Ignas Brazdeikis, štai tokių pamokų vietų išvara. Brazdeikis. Valtoninas prieš jį, Ignas Brazdeikis vėl į baudos aikštelę, suranda Joną Valančiūną, geras. Brazdeikis. Valančiūnas leidžiasi krepšio link, prie jo yra Laurį Markanenas. Dvigubina gynyba varžovai, Valančiūnas atšokdamas atgal. Siunčia pagalbas ir daro tai gana kokybiškai. Markanenas kertai baudos aikštelę, Valančiūnas trečiame kėlinyje, sakyčiau, labiau pagirų nusipelnęs net ne už kontakto, Markanenas pelno taškus. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Valančiūnas Tolino krepšio pas Kurštai. Paulo Monaudo paštininko judesys. Na čia visus nustebino Jonas Valančiūnas tokių suvaidintų hendofų ir prasiveržė epizodų 2 prieš 2. Ieškoma dabar Kaliniausko Matijūnas arčiau krepšio, tačiau perdavimas baigėsi dar viena klaida. Kuzminską jau turėjo nukeliauti kamuolys Donatui Matijūnui, paskui buvo sunkiau. Valančiūnas rinktinės gynėjas. Čia Kariniauskas, Kimša, Matijūnas, šį kartą nespėjo, kad jau būtų gynybos Suomijos, jis norėtų galbūt ir pats užbaigti šią ataką. Atiduodamas vis tik kamuolys Macinui, greitas hendofas, į dešinę Markaninas atsimuša, išvyko Litlas. Ar šiandien Markinas Normantas tikrai spiduliuoja, bet teigiamą energiją abiejose aikštės pusėse, Rokas Jakubaitis iki galo. Kiek peržiūrėjau istorinius archyvus, būtent kontrolinėse rungtynėse tie skaičiai įprastai yra prašiausia. Ir tavo dalyvių žaidžia ir štai tai kartu su Miro Litlo išlėjo susikaupusi pykti. Pasisaugojo nuo pražangos, Valančiūnas taip lengvai praleisdamas ir palydėdamas varžovą. Pati kamuolį iš viršaus jam, Bendžius veidu į krepšį, sutraukta varžovų gynyba, perdavimas Jonui Valančiūnui. Tai ją matėme savosios ekranuose, kamuo. Šiek tiek atsitraukęs Jonas Valančiūnas renkasi vidutinį metimą, pristabdo varžovų ataką, tačiau Suomis spėjo pereiti į kitą aikštės pusę.
Harkinenas ir pražanga prieš jį bei 2 taškai. Toji pražanga užfiksuota. Brazdeikis iš pagavimo ir nepavyksta pataikyti jam, bet dar vienas. Kurtų kažkokių labai didelių pranašumų iš to. Maldonas pats dabar puolime aktyvus iš karto 2 taškų zonas Lietuvos rinktinės gynėjas. Elsovi lekia į greitą ataką ir šį kartą lekia sėkmingai Lietuvos rinktinės centras. Čia jau gal ne pats geriausias perskaitimas, žinot, kaip Maldūnas minkštai moka užbaigti atakas iš 2-3 metrų atstumo. Kas kreičiasi Gabrielio Maldūno užtvarai? Žaidimus 2 prieš 2. 3 taškų zonas. Ir pataiko dabar. Vienas vienu metu aikštėje bando daugiau raumenų pasiūlyti Suomijai baudos aikštelėje. Čia Markanenas. Trimis aukštaūgiai žaidžia Suomijai. Jau. Šiandien atrodo toks energingesnis. Geriau jaučiasi aikštėje, geriau pataiko savo metimus. Kuzminskas, 3 taškai. Ačiū. Įmetamas kamuolys Valančiūnui, ten keli varžovai prie jo, tačiau tai ne. Būdavo jo puikių rungtynių atakuojant krepšį iš toli, bet tai vis dar netapo snaiperio. Turėsite aikštėje tokį varžovą kaip Lauri Markanenas. Lemiamos atakose, jeigu jos bus, na, kol kas plius 6, galima galbūt ir išvengti tokios dramatiškos pabaigos, jeigu bus gera atkarpa dabar, o čia patesis įveikęs. Baitės. Pirmus palino krepšio, Margiris Normantas ten bando pasimti kamuolį, tačiau atkirstas jis nuo Dijūno, Jokubaitės. Ir čia daug energijos, daug greičio šios atakos metu, galiausiai dvižengesnį žmogų per jo rankas taip mesti. Dar į dešinę ranką tikrai nebuvo lengva situacija, o Markanenui irgi situacija ne pati lengviausia. Turtojo komandinė lietuviams. Ir Markanenas. Tai kraštas Sasu Salinui. Sasu Salinas dar įpročiai, kai tu gavai kamuolį po krepšiu, bandai pasišaudinti žmogų, nori pasiimti 2 plus 1. Universalus. Lietuvos žaidimas šiandieną. Ir dabar. Antroji bauda tik. Aukščiausiame lygyje, Kauno Žalgiryje, Barcelona, tai turbūt labiau išimtis buvo tos rungtynės su jau prieš Pamadimšą. Denis vėl labai gerai juda su Markanenu. Kamuolį, Valančiūnas blokuoja varžovą ir kamuolys liko žaidime. Čia Valančiūnas prašoka, kamuolį, Brazdeikis, fantastiškas jo epizodas ir dėja. Trečio bloko nebus protokole, nes pražangingas šios varžovo atakos metu. Čia Jono Valančiūno blokas, bet čia okei, sakyčiau, kamuolį perverti nuo save. Bet čia Ignas Brazdeikis tiesiog herojiškai sužaidė gynyboje, visiškai švaru. Kuris metą pataikė. Ir antroji baudas šiandien nedaug. Matėme pamatėm šio žaidimo su kamuoliu, atliko porą baudoje Maldūnas pakeis Valančiūną. Mes matėte, nebedaug, dar reikia sustabdyti vieną, bent jau varžovo ataką, čia Markanen varžovui. O minutės per traukėlių šulinys ir tada gyvenamomis rungtynio akimirkomis mūsų. Padidinamas Lietuvos rinktinės pranašumas, Markanenas. Jo, žaidimas iki galo ir dar du Lauri Markaneno taškai. Didesnė dalį taškų susirinko baudomis. Pabauda ir paliekamas šansas varžovams gelbėtis. Jokubaitis netaiklus. Valančiūnas pasiema kamuolį ir gauna bloką. Lauri Markanenas jau puolime prieš Eimantą Bendžių. Kamuolį ten sudirbo gynyboje. Markanenas nusimeta kamuolį. Sasu Salinas iš 3 taškų zonos. Netaikliai Markanenas gauna bloką nuo Valančiūno.